Mama, tėti, broli, sesė. Į jūs kreipiasi Ukrainos moterų sąjunga ir organizacija Gelbėkit vaikus. Mūsų vaikai, Ukrainos vaikai, atsidūrė kare. Artėja žiema. Labai reikia pagalbos. Paskambinkite 1419 auka 5 litai. Mama, tėti, broli, sesė. Pavargote keliauti iš vieno autoserviso į kitą, atliko automobilio elektros remonto darbus, o važiuoklės taisyti teks keliauti kitur, negaiškite laiko, iš karto rinkitės teisingai. Rinkitės kokybišką paslaugą. Važiuokite tiesiai vos prieš kelias savaitės duris atvėrusį Babėnų autoservisą. Variklio, važiuoklės remontas, ratų montavimas, balansavimas ir suvedimas, dujų įrangos montavimas ir priežiūra, automobilio kompiuterinė diagnostika, automobilių dalys, kondicionierių pildymas ir priežiūra, autoelektriko paslaugos, specialistų konsultacijos. Visa tai ir dar daugiau po vienu stogu. Visa tai tik Babėnų autoservise. Čia jūsų automobiliu pasirūpins profesionalai. Mus rasite Stepono Dariaus ir Stasio Girėno gatvėje 25 Kėdainiuose. Oi, kad užsiplėpėjom, nepamiršk, kad batelius nešitaisyti. Oi, tikrai, būčiau ir praėjusi. O kokie ateini kalti, kaučiuku ar metalu? Tik kaučiuku. Negaliu pernešti, kai bateliai garsiai kaukščia. Nesupratau. Kur tu čia ką ateini nešioti? Sakau, kad man labai nepatinka, kai bateliai garsiai kaukščia. Tai taip ir sakyk. Eime į batų taisyklą, vėl pamiršim. Pakeliu ir paaiškinsiu. Veiksmažodis pernešti, nevartojamas reikšmėmis iškesti, išturėti, ištverti. Pernešti tai reiškia perkelti iš vienos vietos į kitą. Pavyzdžiui, pernešti daiktus iš vieno kambario į kitą. Tad reiktų sakyti, ne, negaliu pernešti, kad mano bateliai kaukši, bet negaliu pakęsti, kad mano bateliai garsiai kaukši. A, dabar jau aišku. Labą dieną, norėčiau pakalti pakulnes. Pakulnius. Nebūkštauk, viskas gerai. Pakulnis yra bato paaukštinimas po kulnu. Gali būti vartojama ir moteriškoji forma. Tai būtų pakulnė. Oho, kaip galima paeiti, kai batai ant tokių kulnų? Batai būna ne ant kulnų, bet batai būna aukštais kulnais arba batai su aukštais kulnais. Arba tiesiog aukštakulniai. O, gražiausiai. Tik niekada kulniuko nevadink kabluku. Baisiau ir būti negali. Sakyk kulniukas, kulnelis arba pakulnis. Visada sakau kulniukas, šį kartą sakysiu kulnelis. Kada galiu ateiti pasiimti savo batą aukštais kulneliais?
Labas vakaras, eteryje spalio 6 dienos krašto naujienos. Laidoje matysite ir išgirsite. Švento Jurgio bažnyčioje paminėta mokytojo diena ir klebono Artūro Stanevičiaus kunigystės 20-metis. Specialiojoje mokykloje tęsiasi renginių ciklas skirtas mokyklos 50-mečiui. Šiandien į Kėdainių krašto televizijos eterį grįžta laida jaunimui Kėdainietis TV. Nevėžio krepšininkai tęsia pralaimėjimų seriją. Laidos pabaigoje rajono kriminalinių įvykių apžvalga. Spalio 6-8 dienomis Kėdainių rajone vyks Lietuvos kariuomenės krašto apsaugos savanorių pajėgų Stepono Dariaus ir Stasio Girėno apygardos antrosios rinktinės taktinės pratybos. Jų metu imitaciniai šaudmenys nebus naudojami. Informuojame gyventojus apie galimą karių judėjimą rajone šių pratybų metu. Šiandien Kėdainių kultūros centre surengta šventė, kurioje apdovanota metų mokytoja, pagerbti ir kiti rajono pedagogai. Tęsime laidą. Vakar Švento Jurgio bažnyčioje paminėta mokytojo diena ir klebono Artūro Stanevičiaus kunigystės 20-metis. Kėdainių Švento Jurgio bažnyčioje vyko švenčiausios mergelės Marijos Rožino karalienės atlaidai ir tarptautinės mokytojo dienos minėjimas. Mokytojo diena yra paskelbta minėtina diena UNESCO iniciatyva. Ja siekiama atkreipti dėmesį į itin svarbų mokytojo darbą. Šią intenciją bažnyčioje yra aukojamo šventos mišios, meldžiamasi už mirusius ir gyvus mokytojus. Kaip šią dieną vertina patys pedagogai? Nepaprastai džiugu, kada prisimena tave mokiniai, pasveikina. Po 40 metų net atsiliepia brangioji pirmoji mokytoja. Tai yra labai džiugu ir nepamirštamos, kai sako, akimirkos yra. Ir bet tuo laiku susimastai ir priverti save pagalvoti, kur mano tie mėlėjai mokiniai, kurie išsibarstė ir koks jų likimas. Gal jų žymiai geresnis, negu kad ir mano buvo, arba panašių žmonių. Todėl iš visos širdies savo buvusiems visiems mokiniams linkėčiau stiprybės, jėgų, ištvermės, kai sako, mylėti tėvynę, gerbti vyresniuosius, mokyti savo vaikus ir lygiai taip pat palinkėčiau mokytojams visiems didelės atsakomybės, kantrybės ir kad kiekvieną kartą į pamokas eitų tai, kaip išventi. Švento Jurgio bažnyčioje aukotų šventų mišių metu taip pat buvo meldžiamasi už buvusių šios parapijos kunigus ir dabartinį kleboną Artūrą Stanevičių, kuri švenčia 20 metų kunigystės jubiliejų. Energinga ir pasišventusi kuniga ilgiau ar trumpiau turėjo laimės pažinti Joniškio, Kauno, Veliuonos, Stakių, Raudonės, Juodaičių, Apytalaukio tikintieji. Nuo 2009 metų kunigas aptarnauja Kėdainių Švento Jurgio ir Šventybrasčio Kristaus atsimainimo parapijas. Man ši diena tokia truputį išskirtinė. Aišku, ne konkrečiai ši diena, bet taip jau sutampa, kad kunigas, kada pradeda kunigystę, tai jis ne per vieną dieną, sakykim, tą kelią nueina. Aišku, prieš tai būna mokslo metai, bet po to būna šventimų diena su vyskupu, po to būna pirmos tos primicijų mišios, kada kunigas meldžiasi parapijoje, toj gimtoj parapijoje, iš kurios jisai yra kilęs, tai aš esu šventintas rugsėjo visai pabaigojo, primicija švenčiau spalio 11 dieną, tai toks tarsi aukso viduriukas, dėkojant Marijai, šiandien vat aš meldžiuosi prisimindamas savo kunigystės 20-metį. Turbūt tai nėra jubiliejus, nes jubiliejus tai yra, kada mes jau švenčiam tuos 25 metus. Na, bet čia galėtume sakyti kaip kokią repeticiją ir tikrai padėka Dievui, kad iki šiol gyvas veiką išlaikė, leido kiek, jeigu leidžia patarnauti žmonėms, o žmonės sprendžia, kaip kunigui sekasi ar nesiseka. Kunigas yra kaip toks mažas lieptelis, padedantis žmonėms eiti pas Dievą. Popiežių mes vadiname tokiu jau pontifiku, tiltu į Dievą.
Na, o kunigas toks mažas tiltelis ir jis kartais suklypsta, po tam tikrų gyvenimo audrų, kaip ir pavasarį, po potvinių kartais tie liepteliai suklypsta. Reikia pataisyti juos ir tada labai gražu, kada parapiečiai už kunigus pasimeldžia, sutvirtina tuos savo lieptelius ir tada visi draugė šlovina Dievą. Kodėl pasirinkote kunigo kelią? Turbūt atsakyti, nežinau, gal kas ir gali, aš negaliu. Čia yra kartais turbūt va ta gyvenime paslaptis, į kurią pats žmogus ieško atsakymų turbūt visą gyvenimą. Aišku, aš kilęs iš senos krikščioniškos, kaip pasakyti, iš tradicinės tokios krikščionių šeimos, mama visą laiką ėjo į bažnyčią, mane vesdavosi nuo jaunystės, nuo vaikystės, patarnaudavo prie šventųjų mišių ir matyt tas kažkiek turėjo, bet tai čia yra Dievo vedimas. Vienus atveda vienaip, kitus atveda kitaip, vieniem tarsi trinkteli per galvą ir jie staigiai atsiverčia, o kiti vat, mažai žingsneliais išlėto, kaip grūdelis auga ir toliau reikia aukti. Po šventų mišių parapiečiams koncertavo Lietuvos nacionalinės filharmonijos solistė Judita Leitaitė ir vargonininkas Andrius Vasiliauskas. Mokytojai pagerbti ir Kėdainių specialiojoje mokykloje šiemet švenčiančioje 50-metį. Kėdainių specialioji mokykla mūsų krašte gyvuoja jau 50 metų. Ta proga šiemet mokykloje vyksta daugybė renginių. Vienas jų buvo skirtas mokytojų dienai. Į salę susirinkusius pedagogus sveikino ne tik šios mokyklos direktorius Juozas Jančius, bet ir Kėdainių rajono savivaldybės meras Rimantas Diliūnas, jo pavaduotoja Nijolė Naujokienė, bei šios mokyklos kuratorius Mindaugas Danilevičius. Svečiai teikė padėkas labiausiai nusipelniusiems darbuotojams, o moksleiviai savo mylimiems mokytojams skyrė gražiausias dainas. Nemažai pedagogų specialioje mokykloje dirba jau ne vieną dešimtmetį. Šioje mokykloje jau prasidėjo 27-asis sezonas, o kas liečia darbą, tai tikrai, kada aš atėjau pirmais metais ir peržengiau šios mokyklos lengsti, tikrai nežinojau, kur papuoliau. O šiaip darbas tikrai yra specifinis čia, vaikai specifiniai, taip kad ir prisitaikyti reikėjo. Bet dabar tikrai nesigailiu, kad savo gyvenimą susiejau su šia mokykla, su šiais vaikais ir galiu kažką duoti jiem. Kaip dažnai vaikai jums pasako ačiū? Dažnai pasako, aš dar esu ir 10 baigimosios klasės vadovas, tai tikrai ir šiandien ir gėlių, ir atvirukų gavau, tai taip, nu, tikrai pamalonina vaikai ir visada atbėga, durys atviros jiem. Taip kad mes bendraujam tikrai kaip lygus su lygiais. Ko palinkėtume savo kolegoms? Dirbant šioje mokykloje, tai tikrai išradingumo ir ištvermės daugiau nieko nereikia. Specialiosios mokyklos mokytojus sveikinęs savivaldybės meras Rimantas Diliūnas pažymėjo, kad visas mokyklos kolektyvas besirūpindamas specialiųjų poreikių turinčiais vaikais ir ruošdamas juos visaverčiam savarankiškam gyvenimui, atlieka labai prasmingą darbą. Šį čia vykdomas funkcijos iš tikrųjų yra labai sudėtingos. Pedagogam keliami ypatingi reikalavimai. Tai aš mokyklai ir mokyklos kolektyvui linkiu ištvermės, kantrybės ir ieškoti naujų darbo, auklėjimo formų, prisitaikant prie laiko. Nes poreikis šitai mokyklai paslaugos teikimui mes jau matome auga ir auga. Šventinėme renginyje susirinkusiems svečiams ir mokyklos bendruomeniai buvo priminta Kėdainių specialiosios mokyklos 50 metų veiklos istorija bei kas pasikeitė per tą laikotarpį. Mokyklos vadovo Juozo Jančiaus klausėme, kokia specialioji mokykla yra šiandien. Šiandieninė mokykla yra, kaip šiandien laikmetis reikalauja, besikeičianti, modernėjanti. Bet aišku, mes pasiremė tas gerasias tradicijas, kurias suformavo dar Dotnovoje buvusi mokykla. Tai mes ugdome tą ir vaiko darbštumą, vaiko savarankiškumą, jau sveikatinimo tas programas dėliojame šiandien, bet jau suformavusi gerokai anksčiau. Ar didelė yra jūsų bendruomenė? Bendruomenė yra pakankamai didelė, virš 130 mokinuko ir dar prie mokinuko yra beveik 100 kitų darbuotojų, kurie padeda. Kokia matote jūsų mokyklos perspektyvą? Ar išliks poreikis tokios mokyklos?
toks poreikis tikrai rodantis mokinių skaičius, kuris nekinta praktiškai keletą metų, rodo, kad tokios mokyklos reikia. Tai jiems yra gerokai saugesnė mokykla negu kitur. Čia yra daugiau teikiama įvairių paslaugų. Matomas individualus darbas su vaiku. Todėl aš manau ir tikiu, kad ta mokykla dar ilgai ir ilgai gyvos. Kėdainių specialiosios mokyklos 50-mečiui skirtų renginių bus ir daugiau. Mokyklos veiklos jubiliejų norima įprasminti ne vien renginiais. Bendruomenė šiuo metu labai aktyviai renka vardą savo mokyklai. Krikštynas planuojamas surengti dar šiemet. Į Kėdainių krašto televizijos eterį grįžta laida jaunimui Kėdainietis TV. Laidos premjera šiandien 20:30. Po kelerių metų pertraukos į Kėdainių krašto televizijos eterį sugrįžta informacinė pramoginė laida jaunimui Kėdainietis TV, kurią kuria jauni, smalsus ir aktyvūs jaunuoliai. Nauja Kėdainietis TV komanda per sezoną planuoja sukurti 8 laidas. Jose atsispindės jaunimo aktualijos, moksleivių gyvenimo ypatumai, jaunimo pomėgiai ir kasdienybė. Kiekvieno mėnesio pirmąjį pirmadienį 20:30 per Kėdainių krašto televiziją žiūrovai pamatys naują laidą, kuri bus kartuojama pirmadieniais tuo pačiu laiku. Kėdainietis TV laida Kėdainių krašto televizijos eteryje buvo rodoma 2 sezonus ir sulaukė nemažo susidomėjimo. Sugražinti šią laidą į eterį pasiūlė jaunimo organizacijos darbas Kėdainių skyrius. Laidas kurs patys kėdainiečiai mokiniai, kuriems talkina pripučiamo filmo studijos nariai, patys kadaise kūrė laidas jaunimui. Kaip pavyko suburti kūrybinę grupę šiai laidai? Grupę kūrėm gan ilgą laiką, galvojom per vasarą, ką pakviesim, kaip, o tada galiausiai paskelbėm internete, bet daugiausiai susirinko, aišku, draugai, mes visi labai susibendravom, vieni kitiem labai padedam, kad ir pirmos valaidos filmavime, jeigu kur kreipiausi, tai niekas nesakė, kad ne, aš negaliu, arba ne, aš nenoriu. Kas rašo scenarijus laidai, kas temas sugalvoja? Scenarijus rašomės patys, susirinkam vienoje vietoje ir tiesiog dėliojam idėjas, kaip turėtų būti ir parašom. Kokios rubrikos bus jūsų laidoje? Laidoje rubrikų mes kiekvieną mėnesį vis galvojam kitokią. Pirmos laidos buvo sportas, antros galvojam, kad bus popamokinė veikla, bet tikriausiai gali skirtis, čia negarantuojam. Ir kiekvienas scenarijus tiesiog kaip rašosi, tai taip ir tiesiog kaip gaunas, taip gaunas. Laidos Kėdainietis TV kūrybinė komanda yra pasiskirščiusi darbus. Vieni kalbins pašnekovus, kiti filmuos, treti montuos, o laidos vedėjas bus Nedas Stankevičius. Ar pirmą kartą tenka išbandyti save laidos vedėjo amplą? Būtent laidos vedėjų, kai tai daryti prieš kamerą, tai man yra pirmas kartas. Apskritai vest renginius, tai aš vedu renginius, bet viskas čia yra visiškai kitaip, bet man tai atrodo. Kokia bus jūsų laida? Mūsų laida... Aš norėčiau, kad jie būtų ir labai tikiuosi, kad jis bus įdomi kiekvienam. Nuo, tarkim, nuo 13-mečių iki 18-mečių vis dėlto laida labiausiai orientuota jaunimą. Bet manau, ir saugusiai surastų, kas jas duomintų ir kas jam tikrai patiktų. O ar lengva kurti laidą? Galbūt labai fiziškai sunku nėra, bet laiko daug užima. Kaip bandysite pelnyti žiūrovų simpatijas? Aš manau, kad paprastumu ir aktualumu. Naujovių ir daug staigmenų žadančios laidos Kėdainietis TV premjera jau šį vakarą 20:30 per Kėdainių krašto televiziją. Laidą taip pat bus galima pamatyti didžiausiame Kėdainių naujienų portale www.kedainietis.lt. Kūrybinė grupė kviečia visus ne tik žiūrėti šią laidą, bet ir siūlyti savo temas. Sporto naujienos. Nevėžio krepšininkai tęsia pralaimėjimų seriją. Kėdainių Nevėžio krepšinio komanda 30 taškų skirtumo nusileido Panevėžio Lietkabeliui, iki šiol neturėjusiam nė vienos pergalės ir 3 pralaimėjimus. Rungtynės Kėdainių arenoje baigėsi rezultatu 72-102. Kėdainių krepšininkai nuo rungtynių pradžios paleido panevėžiečius. Po pirmųjų 5 minučių svečiai jau turėjo 11 taškų persvarą. Nevėžio treneris Virginijus Sirvydis pripažino, kad jo auklėtiniai nusileido varžovams visose pozicijose. Net negalvojau, kad taip sugriūsim ir ruošiamės, tikrai smarkiai ruošiamės kaip tikrai savo konkurentui, bet pasirodo gal per daug tos informacijos žaidėjom. Net nežinau iš tikrųjų, ką pasakyti, kokios priežastys. Mes praleidom visur. Visa gynyba iš vis nulinė buvo, jie sumetė tokios puslausius metimus, mes viską prametėm, bet faktas ne metimo, o faktas yra gynybų.
Atskiri žaidėjai kažkuriais momentais pasirodė vienas geriau, kitų momentų kitas geriau, bet komandos nematėm. Nemačiau ir aš komandos iš tikrųjų. Blogiausia yra tas dalykas, kad pasitikė vienai žaidėjais, bet negauni to tokio atsako. O tas yra didžiausia problema. Nevėžio komandoje buvo registruotas naujas puolėjas Tomas Michnevičius, tačiau jis treniravosi su komanda dar tik porą dienų, aikštelėje nepasirodė. Nevėžis laukia pastiprinimo iš Jungtinių Amerikos valstijų, turėtų atvažiuoti dar vienas pajėgus studentų lygos krepšininkas. Pirmąją pergalę iškovojusio Lietkabelio treneris Mindaugas Budzinauskas liko patenkintas komandos žaidimu. Tikiu, kad šitą pergalę šiek tiek atriš vaikinam rankas, psichologiškai nusimedėm tą tokią naštą, kad nelaimėjom iki šiol rungtynių. Nu, iš tikrųjų gerai pataikėm vienu momentu. Kėdainių Nevėžis tikrai parodė, kad jeigu tik mes atsipalaiduojam, jie tikrai labai sužaidė gerai vieną atkarpą, mes paleidom jų metiką į žaidėją. Po to džiaugiuosi, kad susitvarkėm su kilusiam problemom ir kažkaip, nu, galbūt ir jau kėdainiečiai pamatė, kad mes tikrai gerai pataikom, šiek tiek nuleido rankas ant pabaigoje. Antradienį Nevėžis išvykoje susitiks su Alytaus Dzūkijos komanda, o ketvirtadienį 18 valandą Kėdainių arenoje priims Mažeikių krepšininkus, debiutuojančius Lietuvos krepšinio lygoje. Labas vakaras. Rugsėjo 29, spalio 5 dienomis Kėdainių rajono policijos komisariate užregistruoti iš 36 iki teisminiai tyrimai. Kėdainytės nukentėjo parduotuvėje ir turguje. Spalio 3 dieną, apie 13:30, 49 metų kėdainietei, būnant parduotuvėje Humana, iš rankinės pavogta piniginė su pinigais, įvairiomis nuolaidų kortelėmis, žala 770 litų. Spalio 5 dieną, apie 12:00, Kėdainiuose, Gedimino gatvė 24A, turgavietėje 50 metų kėdainietė pasigedo rankinėje esančios piniginės, kurioje buvo litų, įvairios nuolaidų ir papildymo kortelės, žala 670 litų. Gaudytų du pranešimai iš Kėdainių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos apie padegimus. Spalio 2 dieną 0:04 uždaroje akcinėje bendrovės Kongolio teritorijoje esančio Kėdainiuose Juosvonių gatvė 75 atvira liepsna degė 200 litrų talpos 300 vienetų konteinerių. Spalio 2 dieną 0:08 Pelėdnugių seniūnijoje Pašilių kaime medikų alėjoje sodų bendryje chemikas sudegė sodo namelis priklausantis 79 metų kėdainietei. Taip pat gaisro metu sudegė šalia esantis sodo namelis priklausantis 45 metų kėdainiečiui. Gautas melagingas pranešimas apie sprogmenį. Spalio 4 dieną 20:18 bendrasis pagalbos centras gavo žinutę iš mobiliojo ryšio tinklo į klubo weekend darbinį telefoną, kad yra užminuotas naktinis klubas, esantis Kėdainiuose tilto gatvė 2. Į įvykio vietą pagal planą skydas įvyko visos specialios tarnybos. Buvo evakuoti visi žmonės iš klubo weekend personalas, nes klubas dar nedirbo, ir tame pačiame pastate esančio prekybos centras iki personalas ir žmonės. Atvykus specialistams ir apžiūrėjus, joks sprogmuo ar įtartinas daiktas nerastas. Apvogti 3 automobiliai stovėjo Kėdainiuose Liepų alėjos gatvėje. Spalio 5 dieną apie 10:00 pastebėta, kad jog iš automobilio Honda Accord stovėjusio Liepų alėjos 15 namo kieme, sugadinus 2 durelių spinelės, pavogtas akumuliatorius, pompa, gesintuvas. Žala 358 litai, turtas nedraustas, automobilis nesaugomas, nesignalizuotas. Spalio 5 dieną apie 9:30 pastebėta, jog sugadinus durelių spiną patekta į automobilį Volkswagen Golf stovėjusi Liepų alėjos 13 namo kieme, o viduje pasigedo žemų dažnių kolonėlės, stiprintuvo, srovės lygintuvo prietaiso. Žala 620 litų. Turtas nedraustas, automobilis nesaugomas, nesignalizuotas. Ir spalio 5 dieną 10:00 pastebėta, kad sugadinus spinelę patekta į automobilį Audi A4 stovėjusi Liepų alėjos 21 namo kieme, o viduje pasigedo grotuvo, taip pat iš automobilio bagažinės pavogti įvairių žvejybos reikmenis. Žala 2600 litų. Turtas nedraustas, nesaugomas, automobilis signalizuotas. Spalio 5 dieną apie 21:00 Kėdainiuose didžioji gatvė 52, kavinėje bare Novus Rex, nepažįstamas asmo pagrobė ant baro buvusi kauniečio mobiliojo ryšio telefoną Samsung Galaxy, bei piniginė su joje buvusiais pinigais, dokumentais ir banko mokėjimo kortelėmis, žala 735 litai.
Asmuo buvo sulaikytas, daiktai atgauti. Nustatytas įtariamasis 26 metų jaunuolis be nuolatinės gyvenamosios vietos uždarytas į policijos komisariato areštinę. Visus, ką nors žinančius apie minėtus įvykius, prašome atvykti į policijos komisariatą, skambinti telefonu 112 arba pasitikėjimo telefonu 53342. Gerbimieji žiūrovai, po krašto naujienų jūsų dėmesį orų prognozė, informaciniai pranešimai, laikraščio Rinkos aikštė naujausio numerio apžvalga, iš karto po to laidos Kėdainietis TV premjera. Likite sveiki. Didžiausios metų šventės – tai puikiausia proga atnaujinti savo namus. ELB baldai, vienas didžiausių importinių baldų tiekėjų Lietuvoje, atnaujinęs kolekcijas, laukia pirkėjų savo firminiuose salonuose Kėdainiuose. Žinomiausių pasaulio gamintojų – miegamojo, svetainės, vaikų kambario, valgomojo ir virtuvės baldais apstatytas jūsų būstas pavirs jaukia poilsio oaze. ELB baldai rekomenduoja nemokamas stabųjų dizainerių konsultacijas. Profesionalai pasirengia patarti, ką rinktis konkrečiam interjerui – odą ar gobeleną, jėkis išsikrentančią ar į pirmą planą nesiveržiančią spalvą. Visada madinga klasika ar žalų modernumą. Kad ir ką beišsirinktumėte, nepamirškite. ELB baldai – tai ne tik staigmenos ir pačios palankiausios akcijos. Dar daugiau – teisė ištarti galutinę kainą visuomet suteikiama pirkėjui. Juk šventės dosniausių dovanų metas. Kėdainių senamiesčio vaistinėje visada geros vaistų kainos. Virškinimui mezim už visada gerą kainą – tik 7 litus 80 centų. Kepenims Livosil siūlome mažiausią kainą – tik 13 litų 80 centų. Validolis tik už litą 80. Vitaminai širdžiai Cardio Ace net 65% pigiau, tik 16 litų 80 centų. Maistas smegenims Neurozan 45% pigiau, tik 38 litai. Lašai širdžiai visada geromis kainomis. Siūlome naujieną – už prieinamą kainą efektyvios priemonės nuo plaukų slinkimo. Kėdainių senamiesčio vaistinės rasite Josvainių gatvėje 17 senamiestyje, Jono Basanavičiaus gatvėje 49 prekybos centre Norfa ir Budrio gatvėje 5 suaugusiųjų poliklinikoje. Dėl vaistų vartojimo ir galimo šalutinio poveikio pasitarkite su gydytoju ar vaistininku. Vaizdajuose įrašyta filmuota medžiaga laikui bėgant pasensta ir praranda kokybę. Uždarauja akcinė bendrovė Kėdainių krašto televizija filmuota medžiaga iš vaizdajuščių perrašo į DVD diskus. Kreiptis adresu Jono Basanavičiaus gatvė 95 Kėdainiai. Informacija telefonu 52717. Spalio 8 dieną 17:30 daugiakultūrėme centre trio klaviola kamerinės muzikos koncertas. Dalyvaus atlikėjai Jurgis Juozapaitis, Vytautas Giedraitis ir Ugnė Antanavičiūtė. Renginys nemokamas. Ar atpigs duona? To gyventojai tikisi dėl mažų grūdų supirkimo kainų. Tačiau duonos kepėjai tvirtina kitaip. Ką jie sako, sužinosite perskaitę antradienio Rinkos aikštės laikraštį. Trečiadienį kėdainiečiai kviečiami į atnaujinto Ramybės skvero atidarymą. Rajono savivaldybė kviečia kėdainiečius siūlyti idėjas Kėdainių miesto tikslinės teritorijos plėtros programai. Žinios iš žemės ūkio įmonių. Sužinosite apie prasidėjusią grikių pjūtį, senų pastatų įteisinimo problemas, melioracijos darbų finansavimą. Sveikos mėsos kalakutienos gerbėjams skirtas rašinys apie bendrovės Arvi Kalakutai parduotuves. Pažintis su metų mokytoja Daiva Ivaškevičiave. Sužinosite apie jos karjeros pradžią, santykius su mokiniais, požiūrį į darbą. Vienos giminės trijų kartų bibliotekininkės rūpinosi ir tebesirūpina Skaisgirių kaimo skaitytojais.
Obolių salotos, traškučiai, trupiniuoti, skepti obuoliai. Skiltis gero apetito siūlo skanius patiekalus iš sodų derliaus. Šios ir kitos įdomios publikacijos, gausybė reklaminių skelbimų ir svarbių žinių. Visa tai antradienio Rinkos aikštės numeryje.